Thank you.
Владимиры Шекасинас, Владимиры Старасовас. Ačiū. Ačiū šiems puikiems dviems džiazo muzikos meistrams. Vladimiras Šekasinas, Vladimiras Tarasovas. Buvo septynis, aštuoni, buvo septynis visą laiką. O dabar iš keturi. Vladimiras Šekasinas, Vladimiras Tarasovas,
kartą bus duo, kuris pradėjo šio vakaro koncertą. Ačiū šiems nuostabiems muzikantams. Jie galėtų groti jums turbūt ir visą naktį, tačiau mūsų dar laukia pertrauka, po pertraukos antras pasirodymas. Tai bus Briuselio džiazo orkestras. Beje, pertraukos metu jūs foje galite įsigyti bilietus ir į rytojaus